Labas vakaras, krepšinio gerbėjai, sveiki visi, sveiki susirinkę prie kompiuterio ekranų stebėti Lietuvos moterų krepšinio lygos paskutinių reguliariojo sezono rungtynių. Aikštelės šeimininkės, Lietuvos čempionės Utenos krepšininkės šiandien savo žiūrovų akivaizdoje priima viešinės iš Marijampolės Sūduvos ekipą. Ir šis reguliariojo sezono užbaigimo mačas yra tikra puošmena Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Tai yra rungtynės dėl pirmosios vietos reguliariajame sezone. Abi komandos savo sąskaitoje per 23 rungtynes iškovojo 21 pergalę, tiek jų ir turi. Abi komandos patyrė po 2 nesėkmes ir abi jos šiandieną susitinka dėl Zenito, dėl aukščiausios vietos reguliariojo sezono turnyro lentelėje. Ir ta vieta nėra tik tai butaforinė, ji yra svarbi ir reikalinga kiekviena iš komandų dėl to, kad pirmoji vieta gali tikėtis sąlyginai silpnesnio varžovo lygos pusfinalyje ir tuo pat metu pirmoji vieta turės bet kuriuo atveju namų pranašumą finalo serijoje. Pusfinalyje vietas abi komandos jau turi ir taip yra todėl, jog abi jos dalinasi pirmą, antrą vietas. Žemiau nei viena iš šių komandų nekris, tiesa po šių rungtynių viena bus pirma, kita antra. Trečioje vietoje turnyro lentelėje liko šį sezoną Kibirkšties komanda su 17 pergalių ir 7 pralaimėjimais. Hoptrans Sirenos liko ketvirtoje vietoje. Na, o čia komandų starto penketai ir po jų dar šiek tiek apie turnyrinę svarbą. Marijampolės Sūduva, Marina Solopova, numeris 0, trečiasis numeris Ieva Šimkutė, septintasis numeris Mantė Kvederavičiūtė, numeris 8 Rita Mileškienė ir dvyliktasis numeris Gintarė Mažionytė. Na ir varžovių komandos starto penketas, numeris 8 Šanika Butler, numeris 12 Sandra Baliutavičiūtė, numeris 13 Andrija Gabalytė, numeris 16 Iveta Šalkauskė ir numeris 21 Laura Svarytė. Čia pirmoji ataka, pirmomis netiksliomis atakomis apsikeičia abi komandos ir Utenos komandos ataka. Na, šį sezoną šios ekipos jau buvo susitikusios Lietuvos moterų krepšinio lygoje 3 kartus ir 2 iš jų laimėjo Marijampolės Sūduvos ekipa. Čia apmaudi klaida lygioje vietoje, perduodamos kamuolį viena kitai, klysta uteniškės. Ir tos dvi pergalės Marijampolės Sūduvos ekipos pusėje buvo gana įtikinamai pasiektos. Utenos ekipa laimėjo vienintelį mūšį savo žiūrovų akivaizdoje 75-73. Puikiai dabar ginasi prieš Laurą Svarytę uteniškės, Marina Solopova iki galo. Ir pirmieji šių rungtynių taškai. Na, bet vargu ar mes šias rungtynes, nors jos yra dėl pirmosios vietos reguliariajame sezone, galime taip jau labai skambiai vadinti pačią svarbiausią tarpusavio lyderių akistatą Lietuvoje. Pati svarbiausia, ko gero, buvo Lietuvos moterų taurės finale, kurį 79-69 laimėjo Sūduvos ekipa. Dar vienas netikslus marijampoliečių žaidimas, netaikliai meta Sandra Baliutavičiūtė. Ir aikštelės šeimininkės šiek tiek sėkmingiau pradeda šias rungtynes. Čia dar viena pražanga viešnioms. Šioms rungtynėms teisėjauja Gytis Vilius ir Juozas Barkauskas. Pro galinę liniją veržiasi ir atmeta kamuolį Sandra Baliutavičiūtė. Mantė Kvederavičiūtė pelno pirmosius savo taškus. Viena tų krepšininkių, kuri dar visai neseniai stažavosi ir rungtyniavo Švedijoje, dabar ji vėl rungtyniauja Lietuvoje, Lietuvos čempionių ekipoje. Pražanga prieš Ivetą Šalkauskę. Gintarė Mažionytė pažeidžia taisyklės ir tęsiasi Sūduvos ataka. Na, ko gero, nepaisant to, jog pergalių ir pralaimėjimų balansas lygus, šių rungtynių favorite mes turėtume vadinti Marijampolės Sūduvos ekipą. Marijampolės Sūduva nominaliai yra pirmoje turnyro lentelės vietoje, tiesa taip yra dėl įmestų ir praleistų taškų geresnio santykio.
Tačiau visi tie įmesti ir praleisti taškai šiandien taps beverčiai, laimėjus vienai iš komandų, kitai pralaimėjus. Dar viena pražanga, tęsiasi sėkminga Utenos rungtynių pradžia. Ir prie baudų metimo linijos Sandra Baliutavičiūtė. Atsiprašau, prie baudų metimo linijos Rita Milieškienė, prasižengė Sandra Baliutavičiūtė. Penkiolika pergalių tiek iš eilės yra iškovojusi Marijampolės Sūduvos ekipa. 10 pergalių tiek paeiliui pasiekė Utena. Įdomu tai, kad abi komandos paskutiniuosios pralaimėjimus patyrė viena kitai. Marijampolės Sūduva suklupo prieš paskutinėje akistatoje lapkričio 14-ąją 75-73. Tai buvo paskutinis Marijampolės ekipos pralaimėjimas lygoje. Na, o Utena paskutinį pralaimėjimą patyrė 72-60-73-58. Čia minutės per traukėlę, jos labai reikia Marijampolei dėl to, kad labai sėkmingai šiandien žaidžia rungtynių pradžioje Utenos ekipa. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryžtas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina etiketa. Paskutinis Marina Solopovos dvitaškis privertė Rimvydą Samulėną prašyti minutės per traukėlės. Utenos komanda, nepaisant visų iš ankstinių vertinimų, jog lyderių dvikovoje šiandien favorite turėtume vadinti Marijampolės Sūduvą, pradėjo labai gerai rungtynės ir šiandien mums lyg ir jau rungtynių pradžioje nuteikė laukti įdomaus ir intriguojančio mūšio dėl pirmosios vietos reguliariajame sezone. Štai čia yra pirmieji Sūduvos komandos taškai šį vakarą ir tų taškų autorė yra Andra Gabalytė. Oficialiame lygos protokole ji yra numeris 14, šiuose rungtynėse ji yra numeris 13. Milieškienė. Baliutavičiūtė. Apsigina Marijampolės komanda. Iš trijų taškų zonos meta ir dar vienas taiklus Marijampolės ekipos, dar vienas rezultatyvus Marijampolės ekipos išpuolis. 13-asis numeris. Andra Gabalytė traukia dabar savo kolektyvą į priekį. Marina Solopova atakuoja netiksliai. Ir po Rimvydo Samulėno minutės per traukėlės atkunta Marijampolės ekipa, kuri šį sezoną siekia perrašyti Lietuvos moterų krepšinio istoriją ir pirmą kartą iškovoti auksą moterų krepšinėje į Marijampolę. Marijampoliai, jeigu šiandien Sūduvos ekipa iškovotų pergalę, tai būtų dar vienas labai platus žingsnis link to čempionių titulo, dėl to, kad savo aikštelės persvarą finalo serijoje nesvarbu, su kuo tektų žaisti. Na, jeigu nesu Utena, tai ta persvara bet kuriuo atveju būtų. Ir jie yra svarbi ir reikalinga. Marina Solopova pataiko iš toli. Ta byloja ir šio sezono statistika. Galime prisiminti tas dvi pergalės, kurias Sūduva iškovojo tarpusavio akistatose su Utena. Jos buvo pasiektos Marijampolėje, o vienintelį pralaimėjimą Sūduva Utenai patyrė būtent čia, Utenoje. Savo ruoštų tai yra papildoma motyvacija Utenos ekipai šiandien nagais ir dantimis kabintis į pergalę lyderių akistatoje. Pražanga čia prieš Gintarę Mažionytę.
Ir pirmosios poilsio minutės Sūduvos komandos legionieriai Šanikai Butler. Solopova aktyviai ji pirmajame ketvirtyje. Marinos sąskaitoje jau 5 taškai. Čia po krepšių driplinguoja ir prisidriplinguoja. Gintarė Mažionytė dvigubo varimo taisyklę pažeidžia ji. Ir iš karto yra keičiama. Įdomi šiandien ir trenerių akistata. Du žinomi, du garsus, du patyrę, du tituluoti veidai prie abiejų komandų vairo. Alfredas Vainauskas ir Rimvydas Samulėnas. Pastarasis Marijampolės komandos vairininkas už Utenos šturvalo. Vienas garsiausių visų laikų Lietuvos moterų trenerių Alfredas Vainauskas. Čia pirmuosius savo taškus šiose rungtynėse pelno Neringas Kadaitė. Ir komanda skiria jau tik tai du. Gražus perdavimas po krepšiu ir Jeva Šimkutė turėtų padėkoti dabar Mantė Kvedaravičiūtė. Perimtas kamuolys. Marina Solopova. 13-9 ir 15-9. Marinos Solopovos. Sėkmingas. Pirmasis ketvirtis tęsiasi. Vėl pavyksta apsiginti uteniškiams. Marinos Solopovos 7 taškai. Jie apsigina, jį su kamuoliu. Jį meta iš 3 taškų zonos. Ir šitas metimas būtų rimtas ir labai riebus antausis Marijampolės ekipai. Marina, karšto būdo mergina. Ir ji pajutusi metimo skonį, pataikiusi vieną kitą taiklų, imsis iniciatyvos vis drąsiau. Kartais Marina iniciatyvos imasi per drąsiai, kartais persistengia, tačiau jeigu yra jos diena, tai pritrenkti Marina viena pati gali bet kokį varžovą. Čia gana sudėtingas ir netikslus Laimos Rickevičiūtės metimas ir Marina Solopova prasižengė, nors taip neryštingai atrodo. Andra Gabalytė įsiveržė į baudos aikštelę greitos kontratakos metu. Čia stumtelį nugara Marina Solopova Gabalytė, pastaroji prie baudų metimo linijos, o čia iš karto du keitimai Utenos ekipoje. Dalia Belickaitė ir Kristina Alminaitė, viena aukščiausių Lietuvos moterų krepšinėje. 2,4 m jos ūgis. Galvoju, kad ir viena aukščiausių moterų apskritai Lietuvoje yra Kristina Alminaitė. Dabar pakilusi nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Na ir štai čia jos ūgio laimėjimai. Be jokios abejonės, su tokio ilgio rankomis Kristina Alminaitė nugriebti tokius kamuolius po varžovių krepšiu turi daugiau galimybių. Pažiūrėkit, ką jinai išdarinėja. Du bandymai, kuriuos sukūrė Kristina Alminaitė, papildomi bandymai šios atakos metu. Ir viena iš tų bandymų Kristina pati verčia taškais. Jos pergalės čia. Ir jos dėka atstatytas 5 taškų Utenos pranašumas. Neilgai. Laura Svarytė. 1,90 m ūgio aukšta ūgė iš Šiaulių. Mažina Sūduvos atsilikimą iki 3. Solopova. Tvirta tokia Rickevičiūtės užtvara. Ir Rickevičiūtės pasistumdymai baigėsi jos pačios pražanga. O čia aikštelėje išskirtinė persona Lietuvos moterų krepšinėje. Be jokios abejonės, viena Lietuvos moterų krepšinio legendų Rima Valentinė pakilo nuo suolelio Alfredo Vainausko kariaunoje. 37 metų krepšininkė, profesionaliai krepšinį žaidžianti jau bene 20 metų. Kur tik tai nėra žaidusi Rima Valentinė, kuri dabar atlieka pagrindinės atakų organizatorės funkcijas Utenos ekipoje. Valentinė iš toli, manau, kad pataikys. 3 taškai.
Šitas mažylės šito netimsi ir jeigu Rima Valentinė ketina taip prižiūrėti rungtynių metu Rimvido Samulėno krepšininkės, tai jie atseks ir 30 taškų. Nepaisant to, jog šį sezoną Rima tikrai nėra pati rezultatyviausiai komandos žaidėja. Renkanti tik tai po 7,5 taško, tokie rodikliai jos karjeros kontekste nėra įspūdingi. Bet talento Rima turi per akis. Pražanga kam? Daliai Belickaitė. Pirmoji pražanga Daliai Belickaitė ir tai jau ketvirtoji komandinė Utenos ekipai prasidėjus paskutiniai pirmojo kelnio minutėj. Klysta Marijampolės komanda. Na, jeigu mes ir galime samprotauti apie tai, kas šiandien yra rungtynių favoritai, tai Marijampolė Sūduva tokios teisės neturi. Ir jeigu tik tai Sūduvos krepšininkės pasijus nors sekundėlę šiandien, jog yra stipresnės už Utenos komandą, tai Utenos ekipai tai taptų papildomas pranašumas. Be jokios abejonės, nuvertinti varžovo atsipalaiduoti, nežaisti 100% yra pragaištinga. Ypatingai tokiame lygyje. Alminaitė. Utenos komanda dominuoja pirmajame kilinyje. Ir Kristina Alminaitė atstato rekordinį 8 taškų persvarą savo komandai. Prieš Dalią Belickaitę žaidžia ir galvoju, kad teisingai daro. Aukštesnė Neringa Skadaitė, tiesa nelabai išmintingai dabar rungtyniauja pati Skadaitė, gana primityvus jos metimas ir jokių galimybių pataikyti. Čia Valentinė, 4 sekundės Utenos atakai, Rimos metimas irgi blokuojamas. Irgi ne iš pernelyg išieškotų metimų kategorijos šitas Rimos bandymas. 80-osios, na ir čia jau neberengia atakas Marijampolės komanda. Kągi, lyderių dvikovoje 22-14 po pirmojo kėlinio Utenos ekipa priekyje. Utenos komanda, Lietuvos čempionės, turi 8 taškų pranašumą po pirmųjų 10 minučių. Paskutiniai trenerių patarimai ir šios rungtynės tęsis netrukus antrasis jų kelinys. Na, žvelgiant į statistiką, ne tik tai į tarpusavio rungtynės, ne tik tai į pergalės ir pralaimėjimus, kas irgi yra visiškai lygi abiejų komandų statistika. Netgi ir pasižiūrėjus į įmestus ir praleistus taškus, labai panašus abiejų komandų rodikliai. Šiame sezone per sužaistas 23 rungtynės. Sūduva pelno po 82 taškus ir praleidžia po 59. Vidutiniškai tai reiškia, kad visas rungtynės laimi vidutiniškai 23 taškų skirtumų šį sezoną. Utena pelno po 80 taškų, praleidžia po 58. Tai reiškia, kad laimi visas 23 rungtynės vidutiniškai 22 taškų skirtumų. Ir šitie skaičiai yra dar vienas argumentas mums tikintis atkaklios ir intriguojančios kovos Utenoje šį vakarą. Iveta Šalkauskė, dar viena universalė, 1,93 m. Ir kaip koks Darišas Lavrinovičius, nepaisant savo pozicijos, puikiai moka ir mėgsta mesti tolimus metimus. Iveta Šalkauskė. Oi, Dalia Belickaitė. Surakinta gynyboje be jokių galimybių pagalvoti apie taiklų metimą.
Šalkauskė. Ir taip, Iveta Šalkauskė moka žaisti puikiai. Nugarai krepšį, Iveta Šalkauskė savo ūgiu ir ilgomis rankomis susikūrė pranašumą prieš varžovę. Dalia Belickaitė ar tik klaidos ir tos klaidos neišvengė. 22-19, antrąjį kelnį 5-0. Laimi Marijampolės Sūduva, netaiklus Neringos Skadaitės metimas. Nu, Kristina Ilminaitė tokiose situacijose reikėtų pagalbos. Rima Valentinė nenutolo nuo Kristinos. Ir klaidos išvengti pavyko. Belickaitė. Alminaitė, na, ji nešalkauskė, ji iš toli neatakuos. O ir toliau aktyvi Laima Rickevičiūtė. Dar viena pražanga prieš ją. Na, jeigu Laima Rickevičiūtė po krepšių variantai du, arba pražanga prieš ją, arba pražanga jai. Šiandien bent jau taip yra pirmajame kelinyje. Pirmajame ir antrajame dabar. Valentinė. Solopova. Valentinė iš toli. O, senokai nemačiau tokio Rimos Valentinės metimo. Būna visiškai laisva, niekieno netrūkdama. Pro šalį meta 79 numeris Eglė Tarasevičiūtė. Pražanga būtent jai. Ir prie baudų metimo linijos Neringa Skadaitė. Skadaitė sąskaitoje 2 taškai, baudų metimų šiandien ji dar nemetė. Ir apskritai, baudų metimų šiandien komandos kol kas metė nedaug. Utena dvi mestos, dvi pataikytos, abi metė Rita Milieškienė. Oi, kokia klaida kovoje dėl atšokusio kamulio. O Sūduva iš šešių realizavo 3. Čia taiklus metimas lyginantis šių rungtynių rezultatą. Ir įspūdis toks, po Lauros Varytės metimo galima konstatuoti, kad Sūduvai užteko šiek tiek rimčiau pasižiūrėti į įvykius aikštelėje. Ir iš 8 taškų persvaros Utenai nebeliko nieko. Marina Salopova šiandieną yra nusiteikusi rimtai, 11 jos taškas. Iš Šalkauskė dar kartą iš 3 taškų zonos. Šį kartą netaikliai. Solopova. Dabar jau ji žais ir žais dažnai viena pati. Pajutusi metimo skonį Marina Solopova. Imtis iniciatyvos. Ir ji jau yra labai netoli savo įprastų taškų per rungtynes. 14 taškų, toks yra jos vidurkis. Šiandien Marina net neįpusėjus antrajam kėliniui savo sąskaitoje jau turi 11. Trūksta 3 taškio. O juos Marina mėgsta. Šį sezoną gal ne taip taikliai kaip moka. Meta Marina, pataiko 28% metimų. Bet rankelę taikliai ji turi. Nors ir dabar jos taikiklis atrodo užsikirtęs. Čia Šanika Butler sugrįžusi į aikštelę. Stos prie baudų metimo linijos. Ne, vis dėlto spėja prieš metimą, atrodo, prasižengti uteniškės. Taigi tiesiog iš šoninės linijos gražina kamuolį Šanika Butler. Labrėdytė taip pat ką tik pasirodė aikštelėje, dabar Sūduvos komandoje reikėtų kalbėti apie legendas. Kaip puikiai ginasi Rima Valentinė. Jeigu Rima pavadinau legenda, ko gero Ela nusipelnė nemenkesnio vardo. 4 kartus Lietuvos moterų krepšinio lygos snaiperė ir Lietuvos krepšinio lygos vyrų krepšinio lygos snaiperė taip pat yra tapusi Labrėdytė. Žaidė jį beje ir Utenoj, dabar priešingoj barikadų pusėj. Ir dar daugybėje kitų Lietuvos ir Europos komandų. Viena tituluočiausių krepšininkių Lietuvoje, tai tikrai. Nu, Kristina Alminaitė. Ir jos ilgos rankos taip pat šiandien mūsų dėmesio centre.
labai sėkmingas Kristinas Alminatės pasirodymas šiose rungtynėse nuo atsarginių suolo. Ir tie keturi taškai prieš kitus jos darbus yra menkniekis. Keturi atkovoti kamuoliai, du iš jų puolime, du blokai varžovėms. Ir šiaip puiki gynyba bei gynybinės užkardos po krepšiu Sūduvos aukštaūgiams. Tiesa, Kristina savo kelyje turi irgi rimto oponentę, Ivetą Šalkauskę, kuri savo šiandien taip pat spėjo pasisakyti. Septyni taškai Šalkauskė sąskaitoje. Jie atmeta kamuolį Butler, Butler meta netaikliai. Solopova. Nu ir prieš Mariną Solopova buvo likusi vieta Šalkauskė, ne visai sėkmingai susikeitė dengiamosiomis Sūduvos žaidėjos. Ir šitoje kovoje, aišku, Utena turėjo pranašumą. Marino Solopovos rankose kamuolys dažniausiai Utenos puolime. Šimkutės užtvara buvo ten. Mileškienė. Nu ir čia jau tinginiauja gynyboje Šanika Butler. Be didelio noro ir entuziazmo. Bet įsigudrina nepataikyti Rita Mileškienė. Šanika Butler viena iš dviejų legionierių Sūduvos ekipoje ir apskritai viena iš dviejų legionierių šiose rungtynėse, dėl to, kad ten neturi užsieniečių krepšininkių savo sudėtyje. Kaip dabar supjausto, kaip sūri gynyba Andra Gabalytė, kuri yra viena iš Sūduvos sėkmės puolime priežasčių šiandien. Aštuntasis taškas, Andra aplenkia pagal rezultatyvumą Šalkauskė, čia Solopova. Puolime kol kas Sūduva prieš Solopova. 13 taškas, Marina jau pavijo savo įprastą rezultatyvumą beveik, trūksta 90. Žingsniai. Nėra driplingo virtuozė Iveta Šalkauskė ir ne čia jos stiprybė. Pačiai krepšininkai priimtiniausia kamuolį gauti jau pozicijoje. Ar centruoti, žaisti vienas prieš vieną nugarą į krepšį, ar ties tritaškio. Ir čia vėlgi agresyviai iki galo ir sėkmingai žaidžia Gintarė Mažionytė. Tiesa, savo darbą neblogai atliko ir Jeva Šimkutė, išėjusi iš baudos aikštelės. Ir iš ten tuo pačiu išsiviliojusi Iveta Šalkauskė, kuri protingai prasižengė dabar. Neturėjo iš ko rinktis dabar Iveta Šalkauskė, ketvirtoji pražanga Sūduvai šiame ketvirtyje. Ir dabar jau kapoti per rankas Marijampolės krepšininkės drąsiai negali. Kvedaravičiūtė, na ir čia yra tų keturių komandinių Sūduvos pražangų problema. Niekas nebūtų leidę taip pasibėgioti Kvedaravičiūtėj, jeigu ne tas bilietas prie baudų metimo linijos Mantei iš karto po pražangos, jeigu ji būtų. Utena ir toliau nepaleidžia šių rungtynių vadžių ir toliau yra komanda, kuri atrodo sėkmingiau už varžoves. Na čia... Čia jau krepšinio pradmenys sutrikę. Ir labai apmaudi Gintarės Mažinytės klaida. Nieko neapkaltinsi. Išsiderino Mažinytė. Solopovai pražanga. Atrodo, kad Gintarė Mažinytė pati išsigando tame epizode, jog galima drąsiai sužaisti ir pelnyti taškus, turėjo kiekybinę persvarą Utena. Bet tai jau praeitis. Sūduvos komandos ataka. Rungtynės, aišku,
Įtampa padidina kiekvienai krepšininkai, rungtynių kaina pirma vieta turnyro lentelėje. Ir savo aikštelės pranašumas finale, jeigu ten abi šios komandos bus. Ir kol kas Utena savo gerbėjų viltis sužaidus daugiau nei pusantro kėlinio tikrai pateisina. Sūduvos komandoje keitimas. Ieva Kazlauskaitė kyla nuo atsarginių suolo ir Ievai vos 21 metai, bet tai jau 8 jo sezonas Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Ne pagal amžių patyrusi Ieva Kazlauskaitė. Ką tik pakilo nuo suolo pirmosios jokios minutės aikštelėje. Sūduvos komandai. Ir toliau ieškoti taškų puolime nėra paprasta. Labai nebloga Utenos komandos gynyba ir nedaug trūko iki dar vieno itin sėkmingo aikštelės šeimininkų epizodo. Mantė Kvedaravičiūtė. Prie baudų metimo linijos. Na, žinoma. Vien tik tai su Solopova toli nevažiuosi. Reikia ir daugiau pajėgų puolime. Mantė įneša grįno oro į Utenos komandos puolimą. Ir ji yra antra pagal rezultatyvumą po šio metimo. 5 taškai jos sąskaitoje, 4 Kristinas Alminatės kraityje, na, 13 Solopovos ir čia jau jos nieks nelenkia. Solopova perima kamuolį. Škotai labai neblogo užvalgius šiandieną Marina Solopova. Prie baudų metimo linijos dabar jau ji. Marijampolės komandai Andra Gabalytė surinko 8 taškus. 7 Šalkauskės sąskaitoje. Na, Šalkauskė apskritai yra rezultatyviausia lygos krepšininkė, ji pelno po beveik 18 taškų per rungtynes ir niekieno nenustebins tokie jos pasirodymai. Andra Gabalytė irgi ne iš tų nerezultatyviųjų, renka po 11, bet apskritai Marijampolės komandoje nėra sunku surasti rezultatyvių krepšininkų ir Sandra Baliutavičiūtė pelno po 12 taškų ir Neringas Kadaitė po 10 ir Lauras Varytė po 11 ir ta pati Ieva Kazlauskaitė beveik po 10. Oho! Kaip čia apsigina Marijampolės komanda. Utenos ekipoje lyderės vaidmenis dažniausiai dalinasi 3 krepšininkės į vietą. Šalkauskė, bravo jai. 2 taškai ir pražanga. Visiškas susidorojimas ir terorizmas po krepšiu. Šalkauskės baudos metimas ir galimybė tapti antrąją krepšininkę pasieksiančią 2-ženklį taškų skaičių. Minutės per traukėlę. Iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryštas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Būtų labai smagu ir būtų labai netgi įdomu, jeigu taip atrodytų ir tokia intriga kvepėtų visa Lietuvos moterų krepšinio lygos finalo serija. Ir jeigu šį sezoną joje žais tos komandos, kurioms vėl tai yra prognozuojama, Utena ir Sūduva, ir jeigu jos žais štai taip intriguojančiai kaip kol kas šiose rungtynėse, tai bus išimtis iš jau kurio laiko moterų lygos kontekste. Pernai Utena dominavo serijoje ir laimėjo finalą 3-0, nepaliko jokių šansų Sūduvai, dar 3 metus prieš tai visus iš kelio šlavė kibirkštis ir niekas negalėjo jai pasipriešinti. Dar metais anksčiau lygiavertės atsvaros neturėjo Vičių Aistės, na, o
po 5 metų galbūt lygoje matome dvivaldystę ir galbūt pagaliau turėsime finalą, kuriame viskas spręsis, kad ir penktosiose rungtynėse. To visiems krepšinio gerbėjams, ypatingai aišku neutraliems, norėtųsi ir palinkėti. Tie, kas palaiko Sūduvą arba kas palaiko Uteną, su manim aišku griežtai nesutiktų. Vilickaitė. Nu kaipgi čia dabar? Pražanga. Daliai Belickaitėj. Daliai Belickaitė taip gražiai šypsosi, kad aš, pavyzdžiui, teisėjo vietoj atsimčiau sprendimą. Iš karto. Iš karto. Man atrodo, kad Edvinas Šeškus su manim sutiktų ir nesiginčytų ne sekundės. 32-27. Belickaitė. Nu, kaip čia dabar keršto akcija? Ne, vis dėlto praranda kamuolį Dalia Belickaitė, bet jos komandos draugės. Gesina gaisrą, 5 sekundės, Belickaitė drąsiai. Ne pagal ūgį šioje situacijoje drąsiai. Prieš Ivetą Šalkauskę. Nesitikėjo turbūt Šalkauskė tokio įžulumo iš Dalios Belickaitės. Pastaruoja prie baudų metimo linijos. Po 8.30 taško pelno Belickaitė. Baudas meta 70% tikslumu. Deja, ji viena taikliausių komandos dvitaškininkių. Metanti jos 54% pataikymu. Ir šiaip jau mylima panelė šioje arenoje. Viena publikos numylėtinių. Tą galima jausti ir Belickaitė metant baudų metimus. Ir kaip aistringai ją palaiko tribūnose susirinkusi publika. Utena turi 7 taškų persvarą ir susigražina praktiškai viską, ką buvo daugiausiai susikaupusi šiuose rungtynėse. Kartą komandos skiria 8 taškai. Dalia Belickaitė. Kaip iš mažos krautuvėlės perima kamuolį tarsi žaisliuką pavogdama. Tačiau trumpai trunka laimė. Utenos komandai klaida į kitoje aikštelės pusėje Marijampolės Sūduva. Prasidėjus paskutiniai antro kėlinio minutei gali sumažinti atsilikimą. Puikios progos neišnaudoja Marijampolietės Kvedaravičiūtė. Ir štai taip. Ieva Šimkutė padidina Utenos komandos persvarą iki rekordinės šiame mače. Marijampolės ekipa atsilieka 9 taškais. Butler. Ir baigėsi. Ne, 3 sekundžių taisyklė. Pažeista 3 sekundžių taisyklė. Ir ši ataka tuo pasibaigia. Utenos komanda dominuoja toliau ir vis labiau. Minutės per traukėlės prašo Rimvydas Samulėnas. Na čia Marino Solopovos nemažai gražių epizodų puolant, bet Marina pelnė 14 taškų. Kažkam reikėjo pelnyti dar ir likusius 22 taškus. Ir tai dar ne visas darbas, kurį Utena nudirbusi jau yra šiandien. Čia man tiek Vedravičiūtė ir jos perdėjimas savo laikis Jevai Šimkutė. Daug priežasčių, dėl ko Utena šiandien yra geresnė kol kas komanda ir viena esminių yra gynyba. Įprastai po 82 taškus pelnantį Sūduva per šį laiką kol kas yra surinkusi 27 ir pagal tokį grafiką pelnytų per rungtynės 54. Tai reiškia, kad Sūduva toli nuo savo įprasto puolimo rodiklio. O Utena žaidžia kol kas standartinį krepšinį, nors varžovas visai jau nestandartinis.
lyginant su kitomis komandomis lygoje, kurios tikrai yra silpnesnės už Sūduvą. Puikus šansas buvo čia, netaikliai atakuoja krepšį 12-asis numeris Gintarė Mažionytė Belickaitė. Šį kartą situacijos neišgelbsti, nors Utinai tikrai nėra dėl ko nerimauti. Marijampolė Sūduvai tikrai yra ką aptarti per didžiąją pertrauką. Grįžtame į eterį, netrukus prasidės antroji rungtynių dalis tarp Utenos ir Sūduvos, 36-27 po pirmosios, priekyje aikštelės šeimininkės Lietuvos čempionės Utenos krepšininkės. Pagrindiniai skaičiai, statistika, kova dėl atšokusių kamolių, čia ryškiausia Utenos persvara 24-16, prie to daug prisideda pirma, netaiklus Sūduvos komandos metimai, geresnį pataikymą demonstruoja Utena ir antra, geresnė Utenos komandos kova dėl atšokusių kamuolių puolime. 6-1, taip, pakartotinių šansų kova laimi Utena šiandien ir tie pakartotiniai šansai tikrai prisidėjo prie to, jog turėtų tokią 9 taškų persvarą Utena, kas lyderių dvikovoje yra ir netikėta, turint galvoje, kad Marijampolė šiaip jau yra šių rungtynių favoritė. Ir solidu iš Utenos pusės. Vienintelį pergalę šį sezoną Utena prieš Sūduvą šventė 75-73, tai yra 2 taškų skirtumų ir po labai dramatiškos kovos. Likusius 3 mačius Lietuvos moterų lygoje ir taurės varžybose laimėjo Sūduva. Taigi, kova dėl atšokusių kamuolių ryški. Čia Utenos persvara. Toliau žiūrim klaidas. Čia šiek tiek irgi Utenos komandos pranašumas 8-10. Mažiau klaidų uteniškės. Geresnį pataikymą, kaip jau minėjau, demonstruoja iš dvitaškių metimų zonos Utena. Tiesa, tritaškiai jau čia lengvas Sūduvos pranašumas dėl to, jog daugiau tolimų metimų metė Utena. 2 iš 10 pataikė šį komandą, 2 iš 7 Sūduva. Na, bet aišku, čia buvo pirmoji rungtynių dalis, antrojoje viskas visada yra bent jau šiek tiek kitaip, į vieną arba į kitą pusę. Va čia ir didysis klausimas, į kurią ar pavyks Sūduvos komandai šiandieną sugrįžti į šias rungtynės ir sunaikinti dabar jau 11 taškų persvarą. Marina Solopova pelnė savo 16 tašką. Jie yra pati rezultatyviausia šių rungtynių žaidėja kol kas. Čia vėl atstato vienženklį nuotolį Neringas Kadaitė. Taigi Solopova Utenai pelnė 16 taškų. 5 pridėjo Mantė Kvedaravičiūtė. Po 4 Jeva Šimkutė ir Kristina Alminaitė, kuri beje dar atkovojo ir 5 kamuolius, blokavo 2 metimus. Sūduvai 9 taškus surinko į vietą Šalkauskį, irgi atrodo neblogai, kaip visada į vietą šiandien. 8 pridėjo Andra Gabalytė, lieka kamuolys Utenos ekipai. 4 taškai Lauros Svarytės, sąskaitoje 3 surinko Neringas Kadaitė. 2 dar pridėjo Sandra Baliutavičiūtė, komandos kapitonė, dabar Baliutavičiūtė blokuoja metimą, tačiau antrąjį šansą turi. Ir juos sėkmingai naudojasi Gintarė Mažionytė. Vėl atstatanti 11 taškų Utenos komandos pranašumą. Utena ir toliau. Atrodo labai galingai šiandien ir manau, kad nei už ką neatsuktų rungtynių laikrodžių atgal ir nesutiktų pradėti šių rungtynių su Sūduva iš naujo. Turint galvoj, kad šiemet Sūduvai tokių rimtų problemų apskritai dar niekas nebuvo sukėlęs. Tai buvo pralaimėjimas Kibirkščiai, buvo pralaimėjimas ir taip pačiai Utenai, bet kad kas nors taip kontroliuotų rungtynės mače su Sūduva, taip dar nematėm šiemet.
Ir tai yra paskutinės reguliariojo sezono rungtynės. Tai yra nebereikalo pavadinta lygos puošmena. Penktadienį jau prasideda atkrintamosios varžybos. Jau aiškios ketvirtfinalių poros. Skadaitė netaikliai, Solopova darosi vis karingesnė ir kovingesnė šiandien. Sūduvai nepavyksta. Užpulti nepavyksta sugrįžti. Į lygį vertę kovą su Utena. Mileškienė. 11 taškų. Didžiausia Utenos komandos persvara ir tai gali būti nepabaiga. 3 sekundės atakai. Tarasevičiūtė įsirėžia. Į Skadaitę taškų nėra. Pražangos taip pat. Tamašauskaitė. Baliutavičiūtė. Skadaitė. Išmuštas kamuolys. Tarasevičiūtė vagė jį. Skuba į priekį buvusi sirenų krepšininkė. Ir pritrūko gal šiek tiek įžulumo dabar Eglė Tarasevičiūtė, šiek tiek to, šiek tiek greičio. Apsigina Sūduva. Ir iš karto sėda pailsėti Eglė Tarasevičiūtė, nors jos naudingas darbas yra tas perimtas kamuolys. Nepelnė taškų, tai nepelnė. Turbūt Alfredas Vainauskas dėl nepelnytų taškų pernelyg nepyks. Nes šansas padidinti persvarą Tarasevičiūtės dėka vis dar yra ir man tiek Vedaravičiūtė didina Utenos komandos persvarą iki 13 taškų. Va dabar jau Rimvido Samulėno auklėtinės turi labai didelių problemų ir man atrodo, kad net nelabai žino, ką daryt. Pačios krepšininkės Skadaitės metimas irgi ne iš pačių gudriausių kategorijos metė per rankas nepatogiai ir labai netaikliai. O Utena priešingai jaučiasi vis geriau ir geriau ir nesitikėjau tai pasakysęs šios transliacijos pradžioje, bet triuškina Sūduvą 44-29 minutės per traukėlę. Grįžtame po minutės pertraukėlės į Uteną. Čia paskutiniai Utenos komandos sėkmingi epizodai puolime ir 15 taškų tai jau yra daugiau nei rimtas perspėjimo signalas Marijampolės komandai. 15 taškų deficitas ir man atrodo, kad daugiau argumentų Rimvidui Samulėnui pradėti, na, nepanikuoti, bet aliarmą pakelti tai tikrai nereikia. Panika, aišku, yra blogiausia, kas apskritai gali nutikti bet kuriai komandai, tačiau panašu, kad neramumai Sūduvos komandos žaidime nesibaigia, o psichologinis pranašumas, kurį turi Utena, dabar jau milžiniškas. Rita Mileškienė 17 taškų skiria komandas ir to lyderių dvikovoje turbūt niekas negalėjo prognozuoti. Taip, šį sezoną mes matėm Sūduvą laimint 18 taškų skirtumų prieš Uteną. Tai buvo pirmoji tarpusavio, tai buvo paskutinė, atsiprašau, tarpusavio akistata sausio 9-ąją. Matėme Sūduvą laimint 15 taškų skirtumų prieš Uteną. Tai buvo pirmoji tarpusavio akistata šį sezoną. Matėme laimint 10 taškų skirtumų taurės varžybų finale, bet pralaimint 17 taškų skirtumų nematėme nei prieš ką šį sezoną. O Sūduva dabar dar gali atsilikti ir didesnių skirtumų, nes Utena turi kamuolį savo rankose. Kvedaravičiūtė ir
Dar vienas, norėjau sakyti, taiklus metimas. Labai nedaug iki to trūko. Pavyksta apsiginti Marijampolės Sūduvai ir kiekviena ataka viešnioms yra labai svarbi. Pirmiausiai atstatant psichologinę pusiausvyrą. Iš toli dar kartą netaikliai atakuoja Andra Gabalytė. Čia klaida ginantis, atkovoja kamuolį ir nežinau kodėl, bet nelabai kovoja ir stengiasi štai tokiose situacijose suvalkėtės. Gintarė Mažionytė atkovojo kamuolį ir vėliau jau prieš ją niekas net nebesiginė, susikūrus su Mažionytė antrąjį šansą. Drįstu teikti, kad kovingumo va šiandien Sūduvai ir pritrūko nuo pat pirmųjų minučių. Dar niekas nesibaigė, bet Marijampolės komandai reikės kalnus nuversti, kad sunaikinti 19 taškų distanciją. Butler. Tik 2 taškus. Per šį kėlinį tepelnė Sūduva. Per beveik 6 kėlinio minutės Sūduva surinko 2 taškus. Ir šitos įdomybės tęsiasi toliau. Kas galėjo pamanyti, kad viskas taip klostysis Utenoj? 48-29. Kristina Alminaitė prieš Šalkauskį atmestas kamuolys, Kvedaravičiūtė, Alminaitė. Čia praranda kamuolį. Na ir toks yra Kristinas Alminaitis, vienas minusų, jog ji atsidūrusi ne pačioje patogiausioje situacijoje metimui, kartais tiesiog nelabai jau žino, ką daryti. Iveta Šalkauskė, labai reikalingas tritaškis Marijampolės komandai, labai svarbus metimas kaip grino oro gūsis reikalingas viešnioms. Kvedaravičiūtė. Ieškojo Alminaitis, bet nors jos ūgis 2,4 m, kartais ją surasti nelengva. Alminaitė. Valentinė. Ir čia Marijampolės Sūduva įjungusi aukščiausią pavarą gynyboje, sukandusi dantis ir nagais, įsikibusi į parketą ir į varžoves, daro viską, kad šios rungtynės nevirstų visišku krachu. Viešnioms puikiai apsigina ir ištraukia kamuolį Butler savo komandos draugiams. Gabalytė. Pro galinę liniją, 2 taškai. Galvoja, kad artėja Alfredo Vainausko minutės per traukėlę. Jos, kaip tik treneris dabar ir prašo. Tiesa, šiek tiek pavėlavo ir Alfredas Vainauskas. Jeigu taikliai mes mantė, treneris tos per traukėlės atsisakys, bet metimas netaiklus. Skadaitė, Butler. Nėra žingsnių, nėra taškų. Valentinė, 2-2 su Alminaitė sužaisti nepavyksta. Alminaitė toli nuo krepšio, čia neatsakingas Kvedaravičiūtės perdavimas. Ir Laima Rickevičiūtė perdavimo nesugavo. Šalkauskė pataikė tritaškį prieš tai, nepataiko dabar. Nors labai jau rizikingai buvo palikta taiklė rankė vidurio polėje prie tritaškio linijos. Alfredas Vainauskas yra paprašęs minutės per traukėlės prieš kokią minutę, bet ji bus suteikta tik tai dabar. Ne, panašu, kad treneris spėjo atsisakyti tos per traukėlės. Vis dėlto paprašo jos dabar. Bet klausyk, Augustai.
48-34, tęsiasi Alfredo Vainausko minutės pertraukėlė. Ir jos Utenos komandos treneris paprašė dėl to, kad jo komanda nors ir turi 14 taškų persvarą, bet jau turėjo pajausti, jog Marijampolės ekipa nustojo juokauti ir dabar jau žaidžia 100%. Klausimas tik tai yra vienas. Ar Marijampolės komandai pavyks sunaikinti tokį tikrai nemenkas Utenos komandos pranašumą ir kitas, ar Utenos komandai pakaks tų jėgų atsilaikyti prieš varžoves, nepaisant to, kaip sėkmingai visą tą laiką iki šio momento Utena sugeba žaisti. Šanika Butler. Gabalytė ir štai čia. Ir štai čia yra dar vienas įrodymas to, kad Suduva ginklų nesudėjo ir nesudės. Per gera komanda yra Marijampolės Suduva, per daug talento šios komandos sudėtyje, kad taip paprastai galima būtų pervažyti ją 20 taškų skirtumu. Eglė Tarasevičiūtė grįžta į aikštelę, keičia į Mantę Kvederavičiūtę. Komandas teskiria 11 taškų. Na, tas teskiria skamba aišku keistai, bet dar neseniai skirtumas buvo 19. Solopova, senokai ji nepelnė taškų, klysta. Klysta Utena ir nevadinčiau to netikėtų įvykių posūkių. Turint galvoj, kad Utena na, tikrai nėra tiek stipresnė komanda, kokią persvarą turėjo didžiąją šių rungtynių dalį. Sakyčiau, kad geriausiu atveju komandos yra apylygės. Solopova bando imtis iniciatyvos, pražanga, antroji komandinė Suduvai. Jau net nelabai atsimenu, kaip atrodo Marinos Solopovos metimo technika, jį krepšį metė paskutinį kartą antrajame kelinyje. 16 taškų pelniusi Utenos krepšininkė neturi daug progų pasižymėti. Trečiame ketvirtyje. Dabar bando pralaužti Skadaitės gynybą. Skadaitė krinta, bet Solopovai nepavyksta. Butler, Šalkauskė. Geros progos neišnaudoja į vietą. Butler atsoka kamuolys. Vėl visi kamuoliai Šalkauskiai. Oho! Nuostabi. Nuostabi Utenos komandos gynyba. Bravo! Mūšį epizodą... Ledų porcija, be abejonės Jevai Šimkutė ir Laimai Rickevičiūtė. Paskutinė trečiojo kelnio minutė prasideda. Solopova nėra pražangos, labai aktyviai ginasi prieš Mariną Solopovą. Visos Suduvos krepšininkės. Jokio atodusio. Pūlime Solopova nesulaukė. Valentinė, 2 sekundės. Rima iš toli. Netaikliai, 3 krepšininkės. Turėjo Utenos ekipos 3 krepšininkės turėjo galimybę tą kamuolį atkovoti. Bet kur 3 pešėsi, laimėjo ta, kuri visai nesipešė. Ir kamuolys atitenka Suduvai. Gabalytė netaiklė iš toli, gerokai. Galėjo pasikoreguoti nuotaiką prieš ketvirtąjį kelnį viešnius. Ir dabar, aišku, Solopova niekur neskubės, nors laiko turėtų likti Suduvos atsakymui. Solopova gražiai, dabar suklaidino driblingų varžovę. Solopova atmestas kamuolys Tarasevičiūtė, išinė taikliai. 5 sekundės lieka, Butler, 3, 2, 1. Ir šį ketvirtį. Utena laimėjo 12-10. 48-37 bendrame rezultate.
Neringos Kadaitės taškai buvo jūsų ekranuose. Neringas Kadaitės surinkusi 5 taškus yra trečia pagal rezultatyvumą. Ir va čia yra pavyzdys to, jog šiandien Sūduvai labai sunku ieškoti žaidėjų galinčių traukti polimo vežimą. Gabalytė 13, Šalkauskė 12 ir daugiau realios pagalbos iš komandos draugių nėra. Tai nebūdingas Sūduvos žaidimo tipažas. Sūduva yra komanda, kuriai šiaip jau įprastai taškus pelnyti yra kaip 2x2. Po 82 vidutiniškai pelnantį Marijampolę. Nuo savo vidurkio, netrukus prasidėsiant paskutiniajam kėliniui, yra nutolusi 35 taškais. Tai Utenos komandos laurai. Galbūt gynyba šiandien Utenos komandos tikrai nebloga, bet ir Sūduvos pataikymas, kaip čia švelniau pasakius, nekoks. 4-3 taškai iš 17, 23% tikslumas, 11-2 taškų iš 26, 42% pataikymas. Utenos komandos tritaškiai metimai irgi šiandien tikrai negelbėja. 2 tritaškiai iš 12, 16% pataikymas. Bet Utena geriau meta dvitaškius, 18 taiklių iš 39. Ir labiau brangina kamuolį. Suklydo šiose rungtynėse Utena 12 kartų, 15 kamuolių prarado Sūduva. Nu ir sakyčiau, pagrindinis tas Utenos pranašumas yra netgi skaičiuose neatsispindintis. Toks įspūdis, kad kol kas bent jau 2,5 kėlinio, tai tikrai Utena tiesiog labiau norėjo ir nori toliau. Solopova perima kamuolį, 2 taškai ir toks kovingumo pavyzdys, toks Solopovos žaidimas. Yra dar vienas įrodymas, jog Utenos ekipa šiandien yra nusiteikusi griebti tą pirmąją vietą ir nepaleisti jos iš savo rankų. Solopova vėl skuba į priekį. Viena pati iki galo. Marina Solopova. Bravissimo. Penkiolika taškų vėl skiria komandas. Šalkauskė ir kad ir kaip Eglė Tarasevičiūtė stengiasi sustabdyti Ivetą Šalkauskę, bet Ivetos Šalkauskės sustabdyti taip paprastai daugam nepavyksta. Ji yra viena geriausių vidurio polėjų apskritai žaidžiančių Lietuvoje. Turbūt nedaug kas ginčysis, jog, jeigu pasakysiu, kad ir pati geriausia. Jos statistiniai rodikliai šį sezoną yra neprilygstami lygoje. 18 taškų vidutiniškai, 7 atkovoti kamuoliai, 22 naudingumo balai ir taip 23 rungtynėse. Solopova! Iktu savo! Marina Solopova, 21 taškas, žudikės instinktas. Ir aš negaliu patikėti tuo, kaip šiandien rungtyniauja Marina. Negali turbūt ir Rimvydas Samulėnas. Ir Marina Solopova buvo viena tų krepšininkių, kuri padėjo pamatus šiandien rungtynių pradžioje savo puikiu žaidimu. Pirmoje dalyje tam, jog Utena sugebėtų dominuoti, susikurtų persvarą ir dabar atrodo, kad yra linkusi užkalti dar ir stogą tam namui, nes 17 taškų persvarą vėl turi Utena, kad ir kaip Sūduva bando grįžti į šias rungtynes. Nei per kur, nei per langą, nei per duris. Butler, Skadaitė, nespėja, baigėsi atakas skirtas laikas, bet atrodo, kad vis dėlto spėja išmesti kamuolį Skadaitė. Taškai skaityti. Intriga dar gyva. Nors jau pajungta ant aparatūros. Tarasevičiūtė. Thank you.
Dar viena klaida, na pasimetusi Marijampolės Sūduvos komanda. Solopova. Nu, šį kartą Marina meta netaikliai, bet tai dar vienas įrodymas, jog Marina pataikiusi vieną kitą metimą. Ryšys ir šiaip jau įprastai ryštasi atakuoti vis dažniau. Kartais iš to komanda gali labai daug išlošti. Kas jau kas, bet Marina tikrai turi teisę galbūt kartais net ir papiknaudžiauti metimais Utenos komandoje. Čia nuostabi gynyba, kurią demonstruoja Gintarė Mažionytė. Trečiasis numeris Ieva Šimkutė. Didina skirtumą iki 16 ir Rimvydas Samulėnas vėl priverstas prašyti per trukėlės. Šešios minutės, 50 sekundžių lieka ketvirtajame kilinyje. Butler. Butler laisva. Na, nuovargio ženklų yra ir Utenos komandos gynyboj. Bet savųjų šansų neišnaudoja Sūduvos legionierė. Marina Solopova labai įsismarkavusi Marina. Ir gal netgi dabar jau pernelyg dažnai imasi iniciatyvos viena pati, nors kita vertus, jeigu turi laisvės mesti ir dar turi tokią taiklę ranką kaip Marina, kodėlgi ne? Šimkutė. Netaikli ji. Sužaistas 4 minutės šiame ketvirtyje. Utena laimi ir jį 9-4, nors atrodytų Sūduva jau trūks plyš turėtų kulverščiais artėti prie savo varžovių. Štai čia pražanga, man atrodo, kad 12 numeriui turi būti įrašyta Gintarė Mažionytė. Taip ir atsitiko. Butler. Geras Butler perdavimas, labai gerai perskaito situaciją amerikietė ir Lauros Svarytės 2 taškai. Solopova. Nėra daug jėgų ir sulėtėjo tempas akivaizdžiai. Abiejose aikštelės pusėse. Gabalytė. Atbėga Solopova ten į pagalbą gynyboje. Gintarė Mažionytė, dar 2 taškai, kuriuos pelno viešnios ir dabar jau Alfredas Vainauskas prašo per trukėlės. Sūduvos komanda atsilieka 12 taškų skirtumų. Utena turės kamuolį savo rankose. Sūduva
laiko netgi ne vienam šturmui dar turi ir aš net nebejoju, kad šiandien šias rungtynes Utena, jeigu ir laimės, tai ne dviženkliu skirtumu ir tai reiškia, kad mes dar sulauksim šiandieną kovos iki pabaigos dėl pergalės. Kaip jau ir minėjau, galiu tik tai pasikartoti, esu įsitikinęs, kad Sūduva per gerą komandą, jog šias rungtynes pralaimėtų tokiu jiems dideliu skirtumu. Šimkutė. Vos nemina šoninės linijos čia. Netaiklus Olapovos metimas. Ima kamuolį svaryti ir pražanga prieš ją. Ketvirtoji komandinė pražanga Utenai ir šita pražangų serija dabar jau reikės nutraukti uteniškiams, nes kiekvienas taisyklių pažeidimas jūs prie baudų metimo linijos viešnės. Sūduva savo ruoštą apskritai nekarto nepažeidė taisyklių šiame kelinyje. Butler. Gabalytė. Ieško Šalkauskės. Šalkauskė vienas prieš vieną. Gal ir persistengė dabar prieš Ievą Šimkutę Ivetą Šalkauskė. Dar viena svarbi Utenos komandos pergalė ginantis. Solopova dabar jau jai leidžiama labai daug. Komandos polime nuostabus. Marinos perdavimas. Ieva Šimkutė gali tik tai griebtis už kasų. Dabar ką ir daro labai gerą šansą jai sukūrė Marina Solopova. Perdavimas nuo parketo. Gražiai ginasi Ieva Šimkutė ir visos nuodėmės išpirktos, bet klysta Mantė Kvedaravičiūtė vėliau. Pati ta situacija beveik ir išgelbėja, bet pražanga čia. Lyderių dvikova. Dar kartą priminsiu, rungtynės dėl pirmosios vietos reguliariajame sezone laimėjusi komanda. Užims pirmą vietą, pralaimėjusi liks antroje. Abi komandos vietas pusfinalį turi. Pirmoji vieta pusfinalyje žais su trečiosios ir šeštosios vietų poros nugalėtoje. Tai yra Kibirkšties ir Šiaulių universiteto. Greičiausiai su Kibirkštimi žais antroji vieta. Pirmoji vieta žais su Hoptrans Irenų ir Fortūnos serijos nugalėtoja. Greičiausiai su Hoptrans Irenomis. Bent jau taip galėtume kalbėti žiūrint į turnyro lentelę. Ir aišku, Kibirkšties nei Utena, nei Sūduva pusfinalyje tikrai nenori. Ir kad jos išvengti, reikia laimėti šiandien. O Sūduva organizuoja tą šturmą, kurio mes laukiam ir sulaukiam. Laura Svarytė, 2 taškai. 8 skiria komandas, laiko per akis. Pražangos nėra ir 2 sunkus, svarbus. Utenos taškai Gintarė Mažionytė. Imasi iniciatyvos, kai jos komandai. Ji labai reikalinga. Skadaitė. Sūduvai, 2 taškų. Nereikia aiškinti, reikia dar labiau ir neringa Skadaitė. Kokį metimą pataiko dabar? Sunkus metimas, kairia ranka. Iš tikrai nelengvos situacijos. 10 tašką pelno Skadaitė. Kvedaravičiūtė. Ir štai dabar po ilgos pertraukos Sūduva gali priartėti taip arti, kaip nebuvo nuo pirmojo ketvirčio. Klysta. Ir čia jau yra įtampos požymiai. Pati su savimi dabar atrodo susipyko Andra Gabalytė. Dvi su pusė minutės. Tiek laiko lieka iki akimirkos, kai mes žinosim, kas po reguliariojo sezono yra stipriausia komanda Lietuvoje moterų pirmenybėse. Gintarė Mažionytė daro viską ketvirtajame kelinyje, antroje jo dalyje, kad ta komanda būtų Utena. 3 taškai. Ir dabar jau Sūduvai reikia tiesiog neįtikėtino ketvirto kėlinio finišo, kad pavyktų pakeisti įvykius. Iš esmės, Utena šiandien labiau nusipelniusi pergalės 38 minutės. Daug labiau. Mantė Kvedaravičiūtė. Ir
Ir aš esu lengvai nustebęs. Manau, kad jūs taip pat. 64-51. Viena paskutinių minutės per traukėlių. Taigi dar kartą primenu visiems krepšinio gerbėjams, jau šį penktadienį prasideda Lietuvos moterų krepšinio lygos ketvirtfinaliai. Pirmosios ketvirtfinalio rungtynės, ketvirtfinalis moterų lygoje žaidžiamas iki dviejų pergalių. Ir toje serijoje iki dviejų pergalių Sirenos žais su Fortūnos komanda, o Kibirkštis žais su Šiaulių komanda. Ir šių rungtynių šių varžybų, šių serijų nugalėtojos pusfinalyje žais su Utena ir Sūduva, kurios jau automatiškai patenka į pusfinalį. Tas vietas jame turi jau seniai kaip dvi geriausios reguliariojo sezono komandas. Niekas šioms ekipoms neprilygo. Ir po šių rungtynių, jeigu niekas stebuklingai nepasikeis, Utena bus išlyginusi pergalių ir pralaimėjimų balansą su Sūduva šį sezoną, būtent moterų lygoje. Ir prieš pat atkrintamąsias varžybas tik dar labiau suaštrins tą klausimą, kas šį sezoną yra ir bus geriausia komanda šalyje. Ar titulą apgins Utena, ar pirmą kartą auksas šalies istorijoje, viso moterų krepšinio istorijoje važiuosi į Marijampolę. Ar Kibirkštis sugebės nustebinti pusę pasaulio? Ar Hoptrans Sirenos sukurs visišką stebuklą? Na, čia jau labai tolimi reikalai. O šiandien, kur kas svarbiau, šioje arenoje yra šių rungtynių rezultatas. Ir jis iš tikrųjų yra svarbus, galvoju, visam sezonui. Pirmiausiai, jau dabar akivaizdu, kad jeigu finale žais Utena ir Sūduva, aikštelės pranašumą turės būtent Utena. Ir jeigu buvo sakančių, kad Sūduva yra stipresnė komanda ir Utena ilgoj distancijoj pralaimėtų Sūduvai, tai Utena dabar turi dar vieną labai rimtą argumentą. Tai yra tie žiūrovai, kurie nebejoju tik dar labiau užpildys šitą areną finalo metu. Jeigu dar kartą pasikartosiu, jis bus toks, kaip prognozuojama. Jame žais Utena ir Sūduva. Šiandien Utena ženkliai geresnė komanda ir dėl to niekas nesiginčys. Pirmiausiai, pirmų numerių žengė kovingumas. Sūduva išėjo į aikštelę kaip geresnė komanda ir jas pralaimėjo. Jas pralaimėjo galbūt net ir dėl to, kad pačios patikėjo, jog tikrai yra geresnė komanda. O krepšinį tai yra pragaištinga šiandien. Stebim tą įrodančias rungtynes. Utena pirmiausiai kovingumu nusitėse kelią į pergalę. Ir tie žiūrovai šiandien susirinkę palaikyti savo komandas dažniausiai šypsosi, dažniausiai ploja. Ko daugiau norėti? Jie atsistoja, ploja savo komandai ir dabar. Galbūt dalis jų nesitikėjo, kad taip tos rungtynės susiklostys. Kamuolys tuoj bus paguldytas ant parketo ir niekas šiandieną jau nebeatakuos. Bravo, sveikinimai Utenai. Ko gero visiems tiems, kurie šias rungtynės stebėjo neutraliai, turėjo mūšis patikti ir galbūt netgi tie, kurie tas rungtynės stebėjo nepalaikydami pernelyg nei vienos komandos, bet žinodami moterų krepšinio situaciją, šiandien liko maloniai nustebinti. Utena laimėjo sąlyginai lengvai 66-54. Gero vakaro visiems.